Sveiki visi. Šiandien prastesnis oras. Jau to 4 ar kiek čionais, po truputį temsta. Jo, tai šiandien ir sniego, ir lietaus, ir ledukų. Visko po biškį. Na, bet aš buvau tam pasiruošęs, kad ne viskas bus idealu, kaip buvo praeitą kartą. Geras orelis, jokio lietučio. Čia visgi yra žiema, visgi tuoj naujieji metai gruodis į pabaigą, tai tas oras dar ypač Lietuvoje, tai toksai permainingas. Na, bet visa kita, kaip ir viskas ok. Viskas ok, garas eina, bet dabar pliusas. Vakar naktį buvo minusiukas, tai jautėsi. O kiek žiūrėjau šią naktį, turėtų būti pliusas, tai viskas su tuom gerai. Nu, tam irgi buvau pasiruošęs, minusą irgi atlaikiau, o šiandien laukia paskutinė naktelė. Jo, rytoj, manau, po pietų maždaug jau trauksiu namo, nes nesinori laukti vakarą, su tamsa grįž namo. Plius reikės paskui visus rūbus įsiskalbti nuo dūmų, visi jau prisigėrė, bet dar gerai, kad pirmą pusdienį visiškai nelijo, tai dar sugebėjau surasti ir sausų šakelių. Malkų, žodžiu, laužu viskas ok. Bet rytoj žada visą dieną lietų, jei neklystų. Tai jeigu tai bus, tai reikėtų šiandien vakare jau pasiruošti malkelių, kad rytoj ryte iš karto užsimes, nes jeigu čia lis taip stipriau, tai paskui bus visai nepiragai. Bus paskui sudėtinga ir su laužu. Tai biškį apsiskaičiavau, nes vakar sakiau, kad tas pagrindinis video įkris trečiadienį, bet ne, jisai kris ketvirtadienį, tai kaip geras sutapimas, pačio paskutinė 20 metų dieną. Jo, ir tada iškart vakare švęs naujųjų metų. Šiaip net nežinau, net kur švęst, niekas nieko nesiūlė, aišku, kur čia besiūlis, jau karantinas. Tai turbūt, kad liūdnai ir nuobodžiai namuose, nors naujųjų metų nepervertinu, man tai nėra didelė šventė, bet tiesiog jau šitie 20 metų jau noris, kad pasibaigtų. Padariau tai, ką norėjau padaryti, perplaukiau Dunojum, beje, taip pat gaunu klausimų, ar Lietuvos rekordas jau yra užfiksuotas. Žinokit, tikrai negaliu atsakyti, nes tam deduliai dar neparašiau. Tai matomai jisai dar žiūri mano vlogus, dar fiksuoja koordinatės, visus taškus, tai va, manau, po naujų metų aš jam parašysiu, paklausiu, kaip sekasi, gal reikia kokios pagalbos, gal reikia kažką patikslinti, gal duos jisai man žinot, kada plius minus gali būti jau galutinis įvertinimas. Tai jo, šiais metais, sakau, padariau tai, ką norėjau, Dunojus perplauktas, visai neblogai, geri man metai, nu, bet įvertinus globališkai, tai labai šūdini metai. Tikėkime, kiti bus ant šito dalyko geresni. Tai kažkaip ir norisi, kad jau baigtųsi šitie metai. Ir su kitais metais vykdyti kitus challenge'us, kitus iššūkius. Iš dalies, kai tai va temstau, nelabai turiu ką daug ir filmuoti. Visgi nėra vasara, nėra pavasaris, kai dienos jau tos ilgos, ten kad gali iki 8 ar 9 vakaro kažką veikti, filmuoti, kurti. Čia visgi visai kitokios sąlygos, oro temperatūra, žema, rankos biški šala, lietus, kritulių daugiau, nu, didesnis diskomfortas, faktas, žema juk. Tai ir tos kūrybos mažiau, tai toksai gaunas jau laiko praleidimas, stovyklavimas. Aš visą laiką sakau, aš nesu bruškrafteris, aš čia yra stovyklavimas. Paprastas stovyklavimas, tai nereikia iš manęs daug tikėtis. Tai jo, kai dienos trumpos, kažką prifilmuoti ir sukurti irgi yra žymiai mažiau laiko. Ir natūraliai gaunas, kad tos pačios dienos trukmė video yra trumpesnė, tai šitas video, manau, galutinis bus trumpesnis už praeitą. Nu, bet bus kaip bus. Vis tiek, geras laikas gamtoj. Tai palinkėsiu ir jums išlysti gamtą ir susimatysime rytoj. Čiau, šaika.